Matyt, karaliaus Mindaugo taurės varžybos mums nelaimingos. Vienas mano toks pastebėjimas, nes nelabai kaip žaidžiam nuo pat pradžių, kaip pradėjom su Dzūkija. Dabar, šiandien, kodėl taip, aš galvoju, du faktoriai yra, kad buvo gana lengvos varžybos, jeigu tik taip išskirti ketvirtą kėlinį prieš tris dienas. Ir kita priežastis, taip kad jie pas juos atsirado centras, sakysim, kur mes taip lengvai po to krepšiu kovėmės ir kamuolius laimėjom, kai žaidėm Prienuose. Čia šiek tiek buvo kitaip, ten ir keli blokai, ir tokie lengvi pelnyti taškai, ten dėjimai. Gan taip išmušė. Na ir reikia pripažinti, kad tikrai, nu gal čia, sakysim, meistriškumas ar sėkmė, bet gan sunkius tokius kelis metimus įmetė tritaškius iš toli ir per rankas. Na tai matyt, fortūna norėjo intrigos. Jau trečiajame kelnyje turėjote plius 17, atrodo, kad tas traukinys to jums ir nuvažiuos, bet taiga sustojate, kas pasikeitė galbūt varžovų žaidime? Ne tiek varžovų, kiek mūsų žaidime. Ten mes tą persvarą ir antro kelniuko pabaigo, ir trečio kelniuko mes žaidėm tokią kitą antrą sudėtim, sakysim. Ir Danusevičius labai sėkmingai ten įsijungė ir viskas neblogai buvo. Sustojo, šiek tiek žaidimas sustojo, leidžiam tos, sakysim, žmonės, kurie pradėjo rungtynes, bet šiandien buvo ne jų diena, kaip sakiau, ir Elmaras, ir Giedrius, nebuvo jų diena. Ir vietoje tokio stabilizavimo ir toliau, kad nueitumėm, tai varžovai pajuto tą kraujo skonį ir sakau, va, ir fortūna. Sako, o, čia galim dar iškrėsti. Ir įkrito tikrai tokie sunkus metimai. Šiandien atrodo, tų klaidų nepavyko suvaldyti rungtynės 17. Taip. Taip, ir ypač pabaigoj mes taip lygiai ir buvom vėl šešiais taškais išėję priekį, ketvirtam kelinukė. Ir ten išėlės tris kartus suklydė. Galbūt didžiausias skirtumas tarp praėjusių rungtynių ir šių rungtynių yra Prienų komandos 11 numeris, mūsų centras, kuris grįžo iš Amerikos, buvo išvykęs su asmeniniais reikalais ir, na, sakykit, kaip norit, bet tas vienas žmogus, aš manau, po šių rungtynių, jisai, aišku, čia karaliaus Mindaugo turėtai, bet vienas naudingiausių Lietuvos krepšinio lygos krepšininkų, be kurio mes žaidėm ir vertėmės praeitose rungtynėse. Ir manau, tai ir buvo didžiausias skirtumas, kova po krepšiais. Kaip žinot, mes atrodėm tragiškai praeitose rungtynėse. Giedrius Staniulis darė, ką norėjo. O šiandien sugrįžo ir Giedrius, matau, 6 taškai, tai manau, kad šio žaidėjo sugrįžimas mums buvo didžiulė paspirtis šiandien rungtynėse. Vienu metu, atrodo, jau šiauliečiai turėjo solidų pranašumą, 17 taškų. Kas pasikeitė, kad na, toks sugrįžimas ir vėliau 100 pelnytų taškų? Na, jeigu jūs esat stebėję mūsų rungtynių, tai turit susidaryti įspūdį, kad mes darom daug klaidų, mes labai banguojam, bet mes niekada nesustojam. Mes turim daug žaidėjų, jaunų, agresyvių ir mes visą laiką stengiamės palaikyti tą agresyvumą ar tempą ir tiesiog užgaudėm jos ant geros bangos ir nuėjom. Ir nėra ko slėpti ir pataikėm šiandien neblogai. Tai tiesiog ėjom ir nuėjom. 100 taškų 4 krepšininkai surinko 90, tai Ivanauskas, Darhamas, Kleičius ir Sargiūnas. Na, taip įspūdingai skamba 4 90. Daugiausiai velnių gavo po praėjusių rungtynių ir šiandien padarė didžiausias išvadas, manau. Sakysim taip, tai yra smagu dėl jų, kad jie taip sužaidė, bet jiems šiandien rubiniai pasakiau, kad stengiamės neverkti kiekvieną kartą po kiekvieno pralaimėjimo ir labai smarkiai nesidžiaugti po pergalės, sezonas ilgas. Mums svarbiausia yra procesas, tobulėjimas. Ir šiandien rungtynėse tikrai buvo keletas dalykų, kuriuos mes padarėm labai gerai ir kur pamačiau, kad jie jau supranta kažką, ko iš jų noriu, bet tuo pačiu ir lygiai tiek pat buvo labai prastų
prastų dalykų, kuriuos reikia taisyti. Tai aš tiesiog bandau krepšininkams įskiepyti, kad mes eitumėm to lygiai viso sezono metu ir pergalės ir pralaimėjimai iš tikrųjų nepasako, kas mes esam. Mes esam, kas mes esam, kartais laimim, kartais pralaimim, mums svarbiausia yra, kad mūsų žaidimas tobulėtų, kad mūsų žaidėjai tobulėtų ir mes judėtume į priekį. Kartą šį sezoną buvo, kad po geresnių rungtynių kai kurie žaidėjai tarsi užriečia tas nosis, šiandieną taip pat solidus mačas, nebaisu, kad prieš Klaipėdos Neptūną vėl jausia su žvaigždė. Tai didžiausias po rungtynių akcentas Rūbinė ir buvo šitas, kad aš sakiau, aš sveikinu jūs su pergalė, bet aš negiriu jūsų žaidimą. Nes aš jau pasimokiau iš savo klaidos, kad davus pagirų, nors jis labai greitai užsiriečia ir tada žaidėjo netenki mėnesių į laiką. Taip, kad dar kartą pasikartosiu, pasveikinu visus su pergalė, bet negyriau dėl jų žaidimo, nes dar yra labai daug taisytinų dalykų ir dar yra kur tobulėti.